Mažajai Lietuvai didelę reikšmę turėjo reformacija. Naują tikėjimą lydėjo lotynų kalbos išstumimas iš religinio gyvenimo ir Dievo žodžio skelbimas tikinčiųjų kalba. Pagrindinė priemonė, kurios ėmėsi valdžia platindama Liuterio mokslą, buvo spauda. Spausdinti lietuviškas knygas mažojoje Lietuvoje pradėta anksčiau negu didžiojoje. Mažlietuviai ėmė rūpintis knygų parengimu, kalbos tvarkymu. Prūsijos kunigaikštijoje anksti pasirodė lietuvių kalbos gramatikos, buvo rašomi žodynai. Pagrindinės leidžiamos knygos – katekizmas, Biblija, giesmynai. Nuo 1708 metų leista ir elementorių. Atsirado grožinės literatūros kūrinių, buvo leidžiami kalendoriai. Žmonių raštingumas gerokai pakilo. Kas skyrėsi nuo katalikybės, kuri vis dėlto buvo gerokai sustabarėjusi 16 amžiaus pirmaisiais dešimtmečiais, atėjo švietimo idėja, kad liaudis turi mokėti skaityti. Ne vardan to, kad išlavinti baudžiauniką, bet dėl to, kad jisai dirbtų geriau, kad jisai mokėtų skaityti religinę knygą, kad būtų uolesnis Dievo sekėjas ir suprastų kunigo mokymą ir pats naujai tikybą. Kunigų vaidmo pasikeitė. Jis jau tapo ne tarpininku tarp Dievo ir žmogaus, o pagalbininku tik tais bendrauti. Ir iš bažnyčių daug kas išnyko, paveikslai, šventieji, sakyta, žmogus pasijuto gerokai laisvesnis, taigi jį reikėjo ir pamokinti. Mažosios Lietuvos gyventojų kasdienybės knyga. Kokie tai buvo leidiniai, kurio žmogui buvo svarbu atsiversti kiekvieną dieną? Kiek tų spaudos reliktų sulaukė mūsų dienų ir kokia jų vertė mokslininkui ar kolekcininkui? Į šiuos klausimus atsakymus žino profesorius Domas Kaunas, kultūros istorikas, knygotyrininkas, pats jau keletą dešimtmečių kaupiantis mažosios Lietuvos spaudos leidinius. Dėl savo žinių, mokėjimo bendrauti su žmonėmis, šiandien profesorius galėtų didžiuotis viena turtingiausių kolekcijų Lietuvoje – apie 1500 retų, vidutinio retumo ir dažnai pasitaikančių knygų, kalendorių bei kitokių neperiodinių leidinių. Kai kurių susikaupė po keletą egzempliorių, tad pavadinimų ir egzempliorių skaičius gerokai prasilenkia, o kolekcininko patirtis atgulė į parašytų knygų puslapius. Mažosios Lietuvos žemė tikrai buvo turtinga 16-19 amžiaus laikotarpiu. Išleisti spaudiniai čia buvo plačiai žinomi, nesivardyjami kaip pirmoji lietuviška knyga, pirmasis grožinės literatūros kūrinys ar pirmoji gramatika. Iš gausaus mažojoje Lietuvoje spausdinto paveldo mūsų dienas pasiekė tik koks penktadalis. Kiek išleista ir kiek dingo? Apie tikrį skaičių galiu pasakyti, kiek buvo išleista, kadangi man taip likimas lėmė gilinti mažos Lietuvos raštijos, sakyčiau, spaudos, knygos, periodikos istoriją. Apie 3000 leidinių būta yra. Nemaža dalis jų neišliko, ypač senieji, bet stebėtina, kad neišliko ir tokių leidinių, daugiau smulkesnių savaime, aišku. Atėjus 19 amžiaus, kai pasipylė ir politinė literatūra, politinės brošiūros, proklamacijos, tai tikriausiai koks penktadalis yra iš užuominų žinomas, bet nerandamas. Bet kiekviena didesnė knyga, štai tokia ar va tokia, kuri jau ir masyvi, ir daug ir lapų, ir odiniai viršelikas, jų nėra prapuolosių daug, galbūt labiau iš 17-18 amžiaus. Giesmynų kai kurių nėra, nors giesmynai didelė knyga, bet vis dėlto laikas, karai, gaisrai, žmonių nerūpestingumas pražudė tokių knygų. Evangeliškoji, liuteroniškoji giesmė net per sunkiausius istorinius išbandymus išsaugojusi savo gyvybingumą ilgų šimtmečius išliko vienas svarbiausių lietuvybės atramų. O giesmynai buvo labiausiai paplitusios lietuvininko dvasinio bei religinio muzikinio gyvenimo knygos. Profesorius Domas Kaunas savo kolekcijoje saugo ne vieną giesmyną kaip itin išraiškingą mažosios Lietuvos krašto leidinį. Kokia knyga supo žmoką, kuri lydėjo nuo gimimo iki tos paskutinės gyvenimo akimirkos. Be abejo, kad pati svarbiausia knyga buvo giesmynas. Štai protestantizmas žmogų skatino pažinti Dievą ir eilėmis. Ir giesmynas tai yra kas? Poezijos knyga. Ir giesmynai, kuriami kartu su katekizmu, su elementorium,
tikybos tiesų, kaip katekizmas. Žmogus bažnyčioje pasijunčia kolektyvo narys, jis įsijungia, gėdomis atiduoda sielą, širdį, jisai traukia natą, giesmę, gaidą, visų balsų, jausdamasis pakilėtų. Jeigu didžiosios Lietuvos lietuviai katalikai namų pamaldų, no, ir turėjo būti gėdojimai ir panašiai, bet mažoji Lietuva ypatingai išplito nuo 18 amžiaus, kai į mažąjį Lietuvą atvyko labai daug kolonistų, zalcburgiečių, ir atnešė senasis tikybos nuo tradicijos. Štai atsirado giesmynas. Mano rankos jisai vienas iš gražesnių giesmynų. Jisai vadinasi Pagerintos giesmių knygos. Pagerintos. Kodėl? Todėl, kad senosios giesmių knygos buvo taisomos. Ir štai kunigas Kuršaitis, Fridrikas Kuršaitis, Karaliaučiaus kunigas ir lietuvių kalbos dėstytojas universitete suredagavo kalbą, įdėjo naujų giesmių. Ir tokiu būdnais išaugo iki kelių šimtų puslapių apimties, dėl to vadinasi Pagerintos giesmių knygos. Štai tokia knyga jaunuolis, sulaukęs 14 metų, gauna dovanų. Jis tampa bendruomenės narių, kur yra konfirmuojamas. Ir tai proga jam be abejo padovanuoti tokią knygą. Artimieji, galbūt tėvai, viskas priklausė nuo tėvų išprusimo ir nuo pinigų. Čia šita knyga yra galbūt ir išskirtinė. Daugel jų būtų tokiais viršeliais, paprastais, odiniais viršeliais, nepuošt. O čia mes matome audinį, metalą, karpytą, tokie pažaliavimai, čia kažkokia amalė yra, užsegimas išlikęs šitojo pusėje ir tas pats giesmino motyvas yra. Na, jį dėl laiko gerokai nukentėjo. Bet dar kaip giesminas jis ypatingas tuom, kad knygryšys paliko savo reklaminę lipdę ir jau žinau, kas pagamino tą. O tai Šilutės knygryšys yra. Toliau jis negana to, įrišo ir atskirai pati spausdinta lapą. Jei giesminas šiai Karaliaučių, jis pas save įspausdino ir kaip ir parašė ryštos ir gaunamus paštalį Šilo karčiamoji. Šilo karčiama tai Šilutė. Ir žodis atminimui su giesmės posmeliu. Čia įrašai ranka vardą pavardę tam, kam dovano, ir tokiu būdu lieka atminimui. Negana to, jis dovanų įriša mažą giesminėlį prieš antraštinį lapą. Antraštinis lapas tai čia yra tik tai. Štai kokia ta knyga. Sovietmečių mažosios Lietuvos kaime dar buvo galima aptikti šeimoje išsaugotų maldaknygių. Visa, kas sukaupta, negailėdami dovanojo į Vokietiją išvykstantieji. Į užsienį buvo draudžiama išvežti, žinoma atveju, kai savininkai šios rūšies paveldą net degino. Išliko tik tos senienos, kurios buvo padovanotos muziejininkams, kolekcininkams ar landiems prekeiviams. Maldaknygių keliavimo istorijas iš vienų rankų į kitas galima atsekti iš įrašų, paraštėse paliktų užkeikimų. Be abejo, nebijotinai buvo žmogų kasdienybė remianti maldaknygę. Atversiant raštinį lapą ir matysim Jono Arnto rojaus darželis. Gražus pavadinimas, maldos rojaus darželis. Arntas buvo vokiečių vyskupas, gyvenęs 17 amžiui. Lietuviai paprastino jo pavardį, iš tikrųjų buvo Johan Arnt. Na, bet kam taip sudėtingai tarti, jeigu gali parašyti Jonas Arntas. Karaliaučius 23 metai. Tai gana sena knyga, jau beveik 200 metų senumo. Suprantam, kad ji suskaityta, pajodavus iš kraštų, bet popierius labai stiprus ir sulauks dar 200 metų. Ji visa prašinėta yra. Ir aš noriu pailiustruoti, kaip tie įrašai liudė žmogaus požiūrį į knygą vertę ir materialinę vertę. Štai rašo. Tos maldų knygos priklauso Katrinai Kleinienei iš Naujosios Dituvos, rašyta 27 januarių, mete 1862. Jis po išleidimo praėjus 40 metų moteris įsirašo dar tokią. O pabaigoje dar daugiau prirašinėta yra. Čia yra, jau reikėjo ir padidinamo stiklo, todėl, kad aš perskaityčiau sklandžiai ir gražiai, kas čia parašyti yra, aš atsiversiu tai, ką aš jau publikavau, kad daugiau galėtų žmonių žinoti. O ten yra parašyta, tos maldų knygos priklauso Katrinai Kleinienei iš Naujosios Dituvos, rašyta 27 januar, mete 1862. Dar pakartota.
Tos naudingos maldų knygos priklauso Katrinai Kleinienė iš Naujosios Dėtavos. Šios knygos man ir naudingos, ale jei man atropitus pamesti, o kas ras, o ne ados, tas bus vernas radėjas, vernas radėjas. O vėl kas ras, o ne ados, tas nesirūpint, kad jis vernai skaitytų. Amen. Štai kokie palinkėjimai. Aš turiu knygų, kuriuose įrašyti yra užkeikimų. Kas knygą ras, o ne ados, tam nutiks tas ir tas. Taip toliau, tam tikrai grasinimai. Ir atrodo, rašyti tik 19 amžiuje. Kaip pastebėjo profesorius Domas Kaunas, mažlietuvių namuose galima aptikti įvairaus leidimo biblijų. Ypatingai atrodė šventinės arba proginės biblijos. Juk pagrindiniu uždaviniu 17 amžiuje Prūsijos dvasininkai laikė išleisti lietuviškai Bibliją. Po nepopuliaraus 1701 metų leidimo, kuris buvo skiriamas ne tik Prūsijos, bet ir Lietuvos reformatams, 1727 metais pasirodė naujas variantas, parengtas specialiai tik Prūsijai. Jį organizavo Karaliaučiaus universiteto profesorius Jonas Kvantas, o vertė Pilypas Ruigys, laikydamasis Liuterio teksto. Leidėjai stengiasi, kad būtų parašyta liaudžiai suprantama kalba. Vėliau šis leidinys buvo nekarta perspausdinamas įvairiai papildomas. Mano rankose Biblija. Na, šitą jau vadinkime šventinėm. Jis skirta yra vestuvių proga įteikti dovanų. Kuo jie ypatinga? Biblija taip pat buvo dažnai leidžiama. Bet čia, jeigu jinais jau yra dovanų egzempliorius, tai papuošta yra retai sutinkamais dalykais tada, kai jį išėjo. Visų pirmiausia, atseksiu metalų segimą ir pamatysime, kad jį išleista 1903 metais Halėje yra. Šita knyga, kadangi buvo teikta dovanų jaunai šeimai, va susitokusiem, knygryšys specialiai pagal užsakymą tai dovaną darė ir iššo kelis lapus su namų toblyčia. Tai yra kronikai pradėti rašyti. Ir čia yra parašyta vardant Dievo tėvų, sūnaus, dvasios, šventosios, amen. Ir surašyti abu sutuoktiniai. Vyriškas vardas Mikel Šerkus, gimęs Kulminuose 1884. Moteriškas vardas Mary Šerkus, gimusi 27 oktoberio 1883 metais Vituliuose. Ir venčiavoti 20 marco 1911 metais Saugų bažnyčioje. Toliau jie susilauks be abejo gausios šeimynos, ko linkimą vieną puslapį galėjai prašyti, antrą puslapį. Nu, čia kokia jau po penketą vaikų tikrai tiktų įrašyti. Nes reikia rašyti ne tik, kada jis gimė, kada jisai pakrikštytas, bet galiausiai prirašysi, kada jis vedė. Ir tokiu būdu ta knyga, nu, mirusiesiems taip pat, žinoma, kad jaunieji turi tėvus, kurios įrašys, galbūt kas nors kita bus. Kitose Biblijos yra ir kartais būna dar daugiau tokių lapų, kronikų rašyti. Na, tai liaudiškosios kultūros pavyzdys, tiesa ateis iš vokiškosios knygos istorijos. Ir toliau knygryšys, kągi, išklausė užsakovų noro. Užsegimai, labai gražiai graviruoti varinės žalvario čia raštas, ornamentika. Pirmoji pusėje matom žvaigždutės, kurios pritvirtino plasmasinę plokštelę. Tai unikaliausias dalykas buvo 20 pačioj pradžioj, vos radosi plasmasis. Tai buvo nežinomas dalykas ir turbūt vertinu brangiau negu kokį nors taurųjį metalą. Lietuvos spaudos istorija beveik nežino nieko apie burtikes. Šios kortelių kaladės užplūdo kaimus 20 amžiaus pradžioje. Burtikės buvo dedamos į dėžutes po 100 kortelių. Ant kortelių išspausdinti gražūs Dievo žodžiai, prasmingos ir gana vykusiai parinktos sentencijos, bei eilių posmai arba prozos pastraipos. Burtikės reikėjo skaityti kasdien, kortelės buvo skaitomos ir po vieną, ir kolektyviai. Iš komplekto kortelė traukiama nesirenkant, atverčiama jau po to, ištraukus tikintis išvysti lakią mintį ar pranašingą įžvalgą. Nepagalvokit, kad čia kortos. Labai panašu, bet mes iš dėžutės ištrauksim. Ir man yra tekę matyti ant aukšto, kažkur numestą, netgi spaliuose besimėtant, arba klausia, ar neturite burtikių ir suranda kokiame nors stalčiu. Jau seniai retokai beskaitydavo.
Bet man pavyko tokių dėžučių įsigyti, surasti ne vieną, kartais nupirkti, kartais dovanų gauti, kartais nuvežti kokią nors kitą religinį knygą, ypač giesmynų trūkdavo žmonėms kaimuose, ypač sovietmečių ir jų gauti. Čia yra 100 numeruotų kortelių. Jose yra Biblijos posakis, prasmingas ir eiliuotas posmelis. Giesmė, paimta iš kur nors. Na ir sakysim, jūs imat ir išsitraukiat kortelę. Na, kokia jums pavyks. Dabar taip, aš paimčiau, kaip ir tais laikais būdau. Prie stalo susėda visi ir vienas iš jaunųjų eina ir visiems duoda išsitraukti. O vienas koks nors gudresnis, iškalbingesnis, pažiūri, kad Dievas jam linki šią akimirką. Viskas priklausė nuo išmonės žmogaus. Tai jūsų taip skamba Biblijos posakis. Viešpats išvalnys tave iš viso pikto ir išgelbės tave ant savo dangiškos karalystės. Jūsų laukia šviesi ateitis. Jūs išvengsite nelaimį, išvalnys nuo pikto. Ta pikto gali labai plačiai suprasti, visokių pagundų, žemiškųjų, galbūt ir kitokių. Ir dar jūs perskaitys posmelį tą eiliuotą, jūsų siela nuskaidrės ir jūs tą dieną gerai jausitės. Galiausiai senas žmogus, būdamas vienas pats, maišo, ištraukia iš vidurio kortelę, reiškia kaip dievų pirštą, nes ištraukia netikėtai kažką ir perskaito. Na, įvairiopai gali būti ir jis kaip supranta, taip ir supranta, bet supranta, kad tai dievų žodis atėjom šiandien likimas lemia. Iš mažosios Lietuvos spaudinių labiausiai nuo laiko nukentėjo kalendoriai. Gauti sveiką kalendorių yra rečiausias atvejis, tad šis mažosios Lietuvos krašto spaudinys tapo beveik labiausiai kolekcininkų geidžiamų eksponatu, sako profesorius Domas Kaunas. Senas nutrintas kalendorius, pats rečiausias leidinys, jeigu tų religinių knygų odos viršeliai su kita gali rasti, kalendoriai neišlieka beveik. Labai jų tokio trumpą amžių. Yra trumpo amžiaus. Na, kodėl taip? Todėl, kad knyga viršeliai pagarboj laikom. Kalendorius turi tarnauti tais metais. Kiekvienas kalendorius tiem metams yra skirtas. Ir po to jisai padedamas ant lentynos, nunešamas į palėpę, pagaliau gal į vaikų rankas patenka, nes jie yra iliustruoti. Čia gali rasti vaizdų ir kitokių dalykų. Bet mes matom ir virvutę, vadinasi, ta knyga, kalendorius turėjo būti pakabintas ant vinies, kad vaikai nepasiektų. Ir iš pradžio rinkdamas kaimuose knygas, parsinešęs kalendorių su virvutėmis, iškratydavo iš jų spalius, pelių spiras ir ko tik čia nebūdavo, šapų visokiausių. Ir nukirpdavo su žirklėms tą šniūrus, galvoju, nu kam jie reikalingi, nesusiprotėjau. Kol galiausiai man vieną senutę paaiškino. Jį buvo senutė, bet jį kalbėjo apie savo senelį, kurį prisimė iš vaikystėje matyti, kuris nusipirkęs kalendorių, įkaldo naują vinį kasmet ir kabino kalendorius su virvute ir sako, buvo ant sienos visą eilę kalendorių. Nu, kiek galėjai būti, 10 buvo, daugiau vaikeliai buvo, daugiau buvo, nu, 20 galėjai būti, nu, galėjai būti ir 20. Na, įsivaizduoti, galim kabant ant sienos puikiausiai kalendorių eilį. O kam saugojo tada? Ogi skaityti galėjai. Prieini, nusikabinai kažką tai ir persiskaitėjai. Po metų ar kito, juk užmiršti, ką skaitėjai. Galbūt atsiminti, tu savo vaikams gali paskaityti, ką nors įdomesnio tokio yra. Ne tik kalendoriai, bet ir kiti spaudiniai tapdavo dažna mažlietuvių trobos interjero detale. Aplinka primindavo mažą muziejėlį. Tai, kas būdavo kiekvienuose namuose. Konfirmacija, išsulaukus 14 metų, vestuvės buvo šventas dalykas, kuris turėjo būti įamžintas kaip nors. Ir tie kunigai, tiek spaustuvininkai, leidėjai greitai pajuto, kad žmogus mielai įsigys tai. Ir čia mes ant sienos turime konfirmacijos dienos atminimo spalvotą leidinį. Yra įsirėmintas, aš jį ant Klaipės antikvariate nupirkau įrėmintą, labai svarbu, kad na, atspindėtų tuo metu laiko dvasia patys rėmą, jo ornamentiką, spalvotas paveikslas ir parašyta, kad čia 11 metais Nidos bažnyčioj yra toks konfirmuotas šurkus.
pasirašęs vyskupas, matyt, labai jau ir reikšminga diena buvo, ne visuomet konfirmacijoje dalyvaudavo vyskupai. Ir žmonės tai labai saugodavo. Užėjus į seną sodybą, atkreipdavo įdėmėsi, kad ant sienos kabo štai šitas konfirmacijos dienos toks blankas. Jie leidžiami buvo ir vokiečių, ir lietuvių kalba. Ir dažnokai priklausė nuo kunigo, kokių jis tų blankų turi pasirūpinęs. Jeigu vokietis arba neįtin palankiai žiūri lietuvius, tai jis tu nupirkdo vokiškų ir užrašydo vokiškai palinkėjimą, vardą, pavardę, datą, bažnyčią. Jeigu lietuvis, tai Vilius Gaigalaitis, Endrikis Endrulaitis arba kiti turi lietuviškų. Toliau būdavo vestuvių. Jis jau kitoks, jisai didesnis, gražiai surašom, kad jaunoji, ten tokio vardas jos pavardė, jaunikaitis, yra venčiavoti, štai tokioj bažnyčioj priekulis Šilutėse, darba dar kitoj šią dieną. Ir taip pat kabo įrėminta po stiklų. Mažosios Lietuvos krašto spausdintas paveldas itin savitas, turtingas, jos svarba ir poreikis nepaliaujamai didės. Tačiau paveldo objektai vis labiau praranda ryšį su prigimtine aplinka, intensyvėja paveldo kolekcionavimo procesas, paveldo rinka tampa tarptautine. Jeigu pamatai blusų turgui arba anksčiau kaimuose, tai įvairiopai galėjo ir ne už nedėlę kainą įsigyti, mainyti. Kitas kartas žmogus sovietmis dovanodavo. Ypač tie, kurie išvažiuodavo į Vokietiją ir neturėdavo kur tų knygų palikti, atiduodavo bažnyčiai, kaimynui, arba sakydavo pasiimk ir vežkis. Na, šiandien jau tai tampa antikvariniais dalykais ir reikia mokėti ir knygų kainą. Kyla ir gali sumokėti 20 litų, nežinau, kiek burtikės, niekuomet nepasitaiko, bet kalendorius, apiplyšęs kalendorius gali gauti ir už 30, ir galbūt už 50 litų. Jeigu čia dar būtų viršeliai, gali jau 100 litų paukoti tikriausiai. Na, tokių knygų, kaip bažnytinė knyga kainos, aš negalėčiau pasakyti. Greičiausiai, kad kainuotų jau ir ne vieną šimtą, nes... Bet... Viskam, kaip sakom, tai yra kaina ir ta kaina tik didės, nes jos jau atsargos išseko, kaimuose nieko nerasi. Todėl, kad tie senieji išmirė, kai kas išvažinėjo į Vokietiją, surinko muziejai, surinko kraštotyrininkai, vaikai buvo skatinami nešti mokyklas, jos kažkur išsisklaidė, nusėdo. Na, žinoma, miršta žmogus lieka įpėdiniai neša parduoti, antikvariatuose pasitaiko, bet jau didelių šansų surinkti didesnį kiekį knygų, retesnių ir ko nors mažėja. Dabar kaimo trobose tikrai neverta ieškoti 19 amžiuje 1818 metų, 65 ar 69 metų Kristijono Donelaičio leidimų. Tačiau į klausimą, ar mažlietuvis valstietis skaitė Kristijoną Donelaitį, profesorius Domas Kaunas tvirtai atsako taip. Dabar tik tarptautinėje rinkoje galima tikėtis aptikti Donelaičio knygų. Tam tektų skirti nemažą sumą pinigų. Šiais metais, minint Donelaičio gimimo metinės, kolekcininkams ir visiems Donelaičio gerbėjams atsirado alternatyva. Išleista faksimilė, tai yra leidinys pagamintas pagal autentišką knygą, beveik niekuo nesiskiriantis nuo originalo. Švenčiant Donelaičio dabar gimimo 300-asias metinės, garsi, stipri leidykla Petro Offsetas išleido faksimilinį Donelaitį, kuris yra labai kruopščiai padarytas, remiantis moksliniais pagrindais, taip kaip turi būti leista faksimilė. Yra pagamintas popierius, kuris beveik visiškai atitinka originalą, su visais ženklais reprodukuota. Labai kruopščiai, net atgamintas viršelis yra tie, kad nuo originalo nesiskiria. Net visi aptrinimai, kampai, kurie originalo yra daužyti. Ir čia yra lygiai taip pat. Štai tokį knygą aš rekomenduočiau, kad ir įsigytų. Na, dar leidėjai net ir dėžutė pagamino, kad didesnė pagarba ir kad žmogus jaustųsi, kad jis turi retą dalyką, nors tai ir ne originalas. Šitoje knygoje pagaliau nėra jokių leidimo duomenų dabartinių, kad jinai yra faksimilinis leidimas. Nežinantis net neatskirtų nuo originalo, tai irgi įdomu yra. Bet čia yra padaryta dar pasiskaityti, priedas. Tada galima paskaityti vokiečių,
anglų net, galvojot, kad dovanos kam nors tą knygą. Ir kaip nutiko, kad prezidentė Grybauskaitė, nuvykdama pas Latvijos prezidentą, nuvežė dovanų šitą knygą ir padovanojo Donelaičio 300 metų sukakties proga. Senųjų mažosios Lietuvos knygų nesupainiosi nei su didžiosios Lietuvos lietuviškomis, nei su pačiu artimiausių kaimininių tautų senosiomis knygomis. Jos paženklintos ypatinga lokalumo žyme, kurią išreiškia sureikšmintas medžiaginis fundamentalumas, odos ir metalo dermė, ilgamžę tradiciją palaikančių amatininkų knygryšių, kuriamis santūrus apipavidalinimo elementai, įkūnijantis protestantiškosios kultūros simboliką ir dvasę.